O atmauzeri, kai pagalvoji, maži vaikai ir vargai maži. Bet jau kai vaikai užauga, aukšti kai liepos, tai ir vargai irgi su jais užauga. Šitai pridirbti senoliui, savo tėvelių žilagalvėliui. Nu kurio čia tėvelio likimas jūs taip smarkiai sugraudino? Žilagalvio tėvulio Broniaus Bradausko. Augino, reiškiasi, Bradauskas savo sunelį. Augino, mokino ant buhgalterio mokino. Buhgalteris tai visada gidarbaras, visur prie visos valdžios ir prie rusų ir prie vokiečių. Buhgalteris net Šiaurės Korejoj yra. Tai ką tokio baisaus sūnus Dainoras iškrėtė tėveliui? Pasidarė mokesčių inspekcijos viršininko ir jis pagalvojo apie savo tėvulį, žengdamas tokį žingsnį. 25 metus dirbo mokesčiuose, pirmai sraikteliu, po to kokiu tai sraiktu, ir dabar vat patapo, nors vat galėjo ties tom ir sustot. Į tokią keulę pakišti tėvuliui. Nelabai suprantu jūsų dėjavimų. Čia džiaugtis reikia, kad sūnus, kvalifikuotas buhalteris, pasiekė profesinių aukštumų be tėvo pagalbos. O apie tėvą jis galvoja siekdamas tų aukštumų? Jūs suprantat, kad jeigu sūnus yra valstybinės mokesčių inspekcijos viršininkas, a tėvas yra Seimo biudžeto komiteto pirmininkas, tai jūs suprantat, kad Žygimanto Augusto laikais jiems abiems galvas nupjautų už tokius bairius? Nu... Ar 25 karjeros metų mokesčiuose? Neužteko suprasti, kad tėva išmes iš komiteto pirmininko pareigų. Tai čia ir atsiprašau karjeros aukštumos? Šitaip pažeminti, negerbti savo žilagalvio tėvulio? Jau net socialdemokratai sako, svarbiausia žmogus. A vat šitas išgama, svarbiausia žmogų tai ir užmiršo. Nu tai jo ką, Dainoras turėjo pasiimti ant pelenus, ant galvos barstytis ir persiplėšt rubaškį ir kažko ten laukti, ne? O tai buvo sunku palaukti? Kiek čia beliko laukti? Porą metelių ir Seimo valdys liberalai. Tai jūs galvojat, jie paliks Bronių Bradauską biudžeto komiteto pirmininku? Ne, tokių iliuzijų aš neturiu. Tai vot, dabar patys socialdemokratai išmes Bradauską iš ten. Čia jau širdies lašų neužtenka, čia jau reikia konjako. Белый айст, скорее всего.